Kokie skirtingi bebūtume, visi norime to paties – kuo greičiau pasiekti savo užsibrėžtus tikslus. Galbūt tai savi namai, kuriuos visada gera sugrįžti. Arba skirti daugiau laiko tiems, kuriems jo labiausiai reikia. Galbūt trokštate viso pasaulio turtų, arba neįkainojimų prisiminimų. O gal kitas jūsų žingsnis – rizikuoti viskuo, kad galiausiai beliktų tik mėgautis gyvenimu. Nešvaistykite laiko. Pasiekite savo tikslus greičiau su Citadele.